regiono naujienos, įdomiausi svečiai ir pokalbiai, karščiausi renginiai ir įvykiai Kaune ir Kauno regione. Būk ant bangos, 102.9 FM, radijas tau. Kiekvieną darbo dieną nuo 13 iki 17 valandos darbai eisis kaip iš pypkės, nes su tavim darbe banga 102.9 FM bei geriausia popietinė laida Atsipuskim. Tik čia pati geriausia muzika, naujausios žinios, kita smagi informacija bei prizai ir surprizai. Dienai įpusėjus belieka tik atsipusti. Kokybiškai, gyvai, garsiai, gyva banga. Taigi, gerbimieji klausytojai, jeigu išgirsate būtent mūsų šaukinį gyva banga, tai vadinasi, jau yra penktadienis, vadinasi, jau šiandieną visai nedaug laiko liko iki darbo pabaigos ir jau keliausime link savaitgalio. Bet kokiu atveju šiandieną penktadienis išskirtinė diena būtent radijos tau eteryje, todėl, kad penktadienis pas mus vyksta ne kas kita, o gyvoji banga. Tad šiandieną gyvoje bangoje Lenny Kravitz kitaip, naujas Lietuvoje negirdėtas dar projektas, būtent Tadas Kaminskas, Mindaugas Pupalė gitara bei Saulius Švickas vokalas įkvėpti garsiausio atlikėjo dainų nusprendė įprasminti jas neįprastų formatų. Na, šiandieną visi trys vyriokai jau čia yra, na, pamatysime su jais pasisveikinti. Sveiki, gyvė. Sveiki. O, dar kartelį. Labą dieną. Labą dieną. Aš kodėl savęs nelabai girdžiu. Nelabai girdžiu savęs. Jo. Tai. O gal šiek tiek dar galima pasigarsinti ant ką nors, ne? Vienas, du, nu gerai gal bus, okei, okay, liuks. Liuks, ar ne kol kas? Taigi, Sauliau, sveikas gyvas, dar kartelį, tai Lenny Kravitzas, ar ne? Taip. Bet žinau, ir be šitų dar atlikėjų grojate kažką tai. Tai grojam daug, mes visko groju, tarkim, jeigu konkrečiai aš, tai ir su ACDC tributu vilniečiais, reiškia, grojam su Tadu ir dar kolegomis Guns N' Roses, grojam Whitesnake, su Mindaugu esam groję anksčiau Guns N' Roses, bet vat taip gavosi, kad išsiskyrė keliai su Mindaugu, bet dabar susibėgom vėl prie Lenio Kravico projektų. Šitaip, parkoj, bet vat tai, kad tu vardinė, tai vis tiek yra rokas, ar ne? Principė taip. Principė taip. Kodėl? Kodėl rokas? Todėl, kad patinka labiausiai. Supratau, o buvo kažkada kažkoks lūžis pas tave, vat? Aš noriu roko ir daugiau nieko kito. Nu, kažkada tai tikrai buvo, bijau sumėlot, gal buvo man, nežinau, 12-13 metų gal šitoje vietoj panašiai taip, nes pirma mano daina ir pirmas mano albumas, kurį aš įsigijau tada dar kasetėse, juostelėse, tai buvo DJ Bobo, kaip jau būtų keista. Wow, bet neįkvėpė tavęs. Ne, kažkaip tai ne. Nu, ten tiesa dar Hadaway buvo, bet ten, taip ir liko ten vaikystės prisiminimuose. Supratau, kaip su kūryba? Su kūryba šiandien dieną iš tikrųjų yra toksai labai... sakykim, likę pas save, tai yra pogrindė ta kūryba, paprastai tariant, tai pas save namuose, ir šiandien dienai kūrybinių kažkokių tai proveržių į eterį, į kažkurį viešą erdvę kol kas nėra. Buvo mes, vat, Tadas ir kolegos grupė Triple Slash, kuri gyvavo sveikmingai porą metų, na ir dabar galima sakyti, gal gyvoja, bet taip, sakykime, kitam kontekste šiek tiek. Ir va tas tie du metai kūrybinis procesas buvo labai intensyvus ir išlikę ten tų rezultatų yra, bet tiesiog, nu, susiklostė visi reikalai ir gavosi taip, kad Triple Slash'ai buvo šiek tiek nutraukę veiklą iš vis. Ir po to persigrupavimai ir vat Tadas mane su kolegom po to vėl pakvietė atgal prisijungti prie jų, dainuoti Gansus ir padaryti naują projektą Whitesnake'u. Tai vat, tai ta kūryba kol kas likusi visai nuo šaly dėl kitų priežasčių. Sauliau, pats esi vis tiek nekartą švyselės ir ekranus, ar ne? Šiek tiek. Kokia ten patirtis buvo? Tai viskas labai smagu, ta ekrane švystelti. Gerai, kitaip paklausiu, kas ten buvo tau ant galvos? Ta prasme. Vienam projekte dalyvavai, kažkoks baltas daiktas buvo nupieštas. Ai, supratau, apie ką šnekam dabar. Jo. Nu, tai ten pleistrą pamiršau depiliacinį nusiplėšt prieš eidamą sėterį. Stresas? Jo, matai, tai bandžiau nusidepiliuoti, nesigavo ir paskiau. Taip ir liko. Kokia patirtis televizijoje? Viskas yra gerai, iš tikrųjų viskas prasidėjo daug anksčiau, negu buvo X-Faktorius, tai televizinė patirtis. Dar buvo toks projektas kaip Šeimų dainos, ten aš su broliu ir su pusbroliu dalyvavomės tokiam nelabai gal garsiam ten tam projektėlį, ten kelias dainelės padainavom, po to buvo
Taip pat su broliu darėm dainą ir rašėm Eurovizijoje atrankoj, kur ten irgi, nu, tokie, sakykime, mūsų startai buvo, kur, kaip sakai, kaip patys suprantat, pirmas blynas ne visada būna gerai pavykęs, tai, bet yra vieta tobulėti ir svarbiausia nenuleisti rankų. Ir toliau, po to buvo X-faktorius, kuriam turbūt buvo tas televizinė mano patirtis pati didžiausia ir pati sakykime, ir man tai sėkmingas pasirodymas sėkmingiausias pats pačiam, tai turbūt irgi tik dėl to, kad jau po visų tų pirmųjų bandymų išeiti į televiziją ar ten kažkur į eterį, į radiją ir panašiai, mes pradėjom gana rimtai dirbti vat, su Tadu ir kolegom, ten buvo visi kiti, ir, reiškia, atsakau, ir Mindaugas tam tarpė buvo trumpai įsijungęs. Tai va tas dviejų metų darbas su grupe, pastovus koncertai, dainavimas ir visą kitą padarė savo ir sakykim, tas ir galbūt mano kokybė pačio šiek tiek pagerėjo, kad nu, pavyko man tą Mix Factory sudalyvauti šiek tiek ilgiau, o ne Mhm. Sauliu, galiu pasakyti, šiuo metu yra dar geriau negu X-faktorius, tai yra kas vyksta Kaune tiesioginė transliacija į kamerą, tai gali pamojuoti. Be abejo, čia yra rock and rollas, nerealus. Taigi, tarp kitko ir klausytojų, jūsų raginu įsijungti būtent Kaunas, kas vyksta .lt ir rasite tiesioginę transliaciją tiesiai čia iš studijos, tiek garsu, tiek vaizdu galėsite pamatyti štai šiuos tris vyriokus, kuriuos dabar girdite, galbūt nematote. Junkitės, žiūrėkite, komentuokite ir, na, manau, tikrai bus labai įdomus jų pasirodymas. Taigi, kalbam daug, ar ne, gal prie muzikos? Visada prašom. Pasižiūrėsim, apie ką mes išnekam, apie kokią tą... Tai pradėsim nuo tokio gana, gal nelabai gerai žinomo gabalėlio, Mr. Cab Driver, bet labai smagus. Pabandom. Ok. Tai, kai tik tada būsi pasiruošęs. Mr. Cab Driver won't stop to let me in. Mr. Cab Driver, don't you like my kind of skin? Mr. Cab Driver, you're never gonna win. Mr. Cab Driver won't stop to pick me up. Mr. Cab Driver, I might need some help. Mr. Cab Driver, all the things about himself. All right. Cab Driver, Mr. Cab Driver, Mr. Cab Driver, Mr. Cab Driver, Mr. Cab Driver, don't like the way I look. You don't like dreads, leave things where all crooks. Cab Driver reads too many story books. Mr. Cab Driver, pass me up with eyes of fire. Mr. Cab Driver thinks we're all 165ers. Mr. Cab Driver, F you, I'm a survivor.
kokybiškai, gyvai, garsiai, gyva banga. Ar girdit, kai visi ploja? Jo, nerealiai. fainai, tikrai fainai. Jo, aš tarp kitko ir gilydausiai girdėdamas tokią muziką. Čia yra šlapėjų kėdė pas mane. Sargiai, kad nepaslystum po to. Nežinau, kad čia sutrumpins šiek tiek. Jo, tvarkoj, labai fainai. Taigi dabar norėčiau pasisveikinti su Mindaugo. Sveikas, Mindaugai. Sveikas. Sveikas, gyvas. Na, sakyk, gitara, ar ne? Kodėl? Net nežinau, tiesiog. Iš tiesų, kokius 7 metus grojau fortepijonu. Aha. Ir kai baigiau muzikos mokyklą, sumaniau išbandyti kitą instrumentą. Na, tai buvo populiaru tuo metu, ypač tarp vaikinų. Tai nutraukė merginų dėmesį. Tiesiog fortepijoną sunkiau nešiotis gal, ar ne? Iš principo, jo, ja, tikrai. Aha, supratau. O šiaip ir mėgsti labiau elektrinę ar vat akustinę? Aš esu basistas. Čia, kaip sakoma, yra diagnozė. Čia iš viso, ar ne? Ja. Tarp kitko, va, bosas, ar ne? Vat, kaip tik labai fainai, kad bosų groji. Labai atsiprašau, mes bandom jį pagydyti. Kodėl? Ne, nu sako, va, kaip jis pats sakė, bosistas yra diagnozė, ja. Tai mes jį bandom pagydyti. O kodėl diagnozė? Ne, nu čia taip juokauja muzikantai. Jo, tai bosistų būti yra blogai ar kaip? Ne, bosistų tiesiog esi jo, jie netampo mane, jo tiesiog esi. Viskas aišku. Mindaugai, ar pats irgi groji būtent šitą stilių, kurio šituo stiliu ir sergi, ar taip? Taip, iš tiesų roko. Gal mūsų skoniai šiek tiek vos skiriasi, nes mano draugai labai linksa prie klasikinio skambesio, bet iš tiesų taip, rokas. Iš tiesų. Tai ta prasme, tu labiau tokį sunkesnį mėgsti? Ne, netgi galbūt šiek tiek lengvesnį. Aš šitai. Red Hot Chili Peppers. Povilaitis. Supratau, mintį. Viskas aišku. Pats, ar džiaugiesi grodama šiame kolektyve? Tai aišku, be abejo. Be abejo, ar ne? Sakykit į koncertus, kaip važiuojat, kas dažniausiai vairuoja? Va čia aš įsiterpsiu šito vietoj, mes su šito projektu dar nevažiavom į koncertus, dėl to čia vat prisistatom pas jūs pirmą kartą. Pirmą kartą? Ir pristatom visiškai naują, užtat ir sakom, kad tai yra visiškai nauja, nes su, konkrečiai būtent to akustinio Lenio Kravico projektu dar nesam groję. O Mindaugas, tai yra ir jo pirmas irgi debiutas su jumis kartu, ar kaip? Tikrai ne. Aš buvo iš tiesų kelis metus taip pat grojau su grupe. Bosu, po to taip jau įvyko, kad gavus kelių metų pertrauką ir dabar šioks toks sugrįžimas. Buvai grįžai paklydelis, ar ne? Jo, jo. Aišku. Ačiū Mindaugui, Tadas taipogi prie mūsų sėdėjo, mikrofoną pastumsim jam. Tadai, rimtas vyras, ar ne? Be galo. Be galo. Tas pas klausimas. Rokas, Sergijo. Nekeišiu į jokią kitą sporto šaką, muzikos šaką. Visiškai. Jeigu tas pas Povilaitis paprašytų jam pakomponuoti? Ačiū už atsakymą. Tvarkoj. Taip pat, Tadai, ar gali pasakyti savo patį įsimintiniausią koncertą? Man, nežinau, šiaip turbūt labiausiai įsiminė koncertai, kurie turėjo kažkokių tokių niuansų ir jie paprastai dėja, bet nebuvo patys laimingiausi. Pavyzdžiui, būna, kaip prieš koncertą jau turi groti ir netyčia žmonės ištrina visus tos vadinamus backing trackus, visus tos, žodžių, klepus, kurie groja, žodžių, ko nėra realiai ant scenos, tai kas yra įrašyta. Taip. Tai, žodžiu, tenka greitai pakeisti programą, kurios tu nerepetavęs. Nu, va, tokie va, dalykai. Jie... Ar čia mes kalbam apie kombo gal? Taip. Pasi tiesiog atmintis labai trumpai ir jis toliau neatsimena, tai vat paskutinį, ką atsimena, tai iš tai ir pasako. tai tu iš tų, kuris nevairuoja koncertus, ar ne? Jau nebe. Viskas baigęs mano karjerą, vairavimą dabar kiti. Aš jau savo atvairavau. Atvairavai, ar ne? Tarp kitko, sugrįžkime į šitągi White Snake'us, ar ne? Jūs trysia irgi grojate tame projekte, ar ne? Dviesa mes su Saulium. Dviesia su Saulium, ar ne? Tarp kitko, aš buvau, klausiau, ir aš buvau tas, su kuriuo dažniausiai pasikalba kiti žmonės, kurie jūsų klausė. Ir nežinau, tiksliai neatsimenu, kuris tas žmogus, bet jisai buvo su Maike, šitiegi rokerių, nerokerių, baikerių
tas naktis, kaip ten tos vadinasi, baikerių suvažiavimas, kaip ten milenium, jo. Nusako, aš Saulių įsimylėjau. Nežinau, kurią prasme, bet sakė, šitas, sako, va šitie čiūvai pavaro, sako, man labai patinka būgnininkas ir gitaristas. Žodžiu, jūs labai patikot visiems kombo klube. Tad, o sugrįžtant dar į kombo, tai būtent vis tiek tenka ir improvizuoti ant scenos, ar ne, va, jeigu kažkas kažką ištrina? Tenka. Ir viskas gaunasi gerai? Nu, nesakau, kad šiokio tokio streso nebūna, bet šiaip jo, manau, jau atėjo tas laikas, kai galim susitvarkyti su tokiais iššūkiais, tiesiog. Jau, kaip sakyt, patirties turit. Jo. Super. Gerai, kreipiuosi toliau į Saulių. Sauliau, tai begalė projektų, ar ne? Nu, ne tokia begalė, galima kol kas suskaičiuoti ant rankos pirštų. Supratau. Bet o šiaip, ar yra minčių daryti savo kažkokį bendą? Na, ta prasme, jau, kad ta kūryba, ta mūza gal ateis kada nors pas tave į kambarį ir jau pradėsit grinai savo groti, ar ne, ir populiarinti. Ar tiesiog nekabina, ar fainai yra groti, tarkim, bet coverius? Aš supratau klausimą, jo. Mūza tai manęs niekada nebuvo, gal ir apleidus, tai kaip žinot, ten kaip tie muzikantam ir visiems, kuriem būna, jinai ateina labiau tave ten myli, ar ne labiau, tai ta mūza jinai yra ir sakau, ten vyksta tie kažkokie kūrybiniai procesai, kažkokie tai juodraščiai yra ir jie niekur nedingsta visą tą laiką nuo tada, kai aš jau muzikuoju ir panašiai. Ir minčių tikrai yra, bent jau pas mane asmeniškai. Dėl pačio bendo sukūrimo ar kažką, tai aš manau, kad jeigu sėkmingai vystysis veikla, tai čia gal net nereiks to bendo ir ieškoti naujo. Yra aplinkui puikių žmonių, su kuriais sėkmingai bendraujam. Tai vat, o tas išėjimas su ta savo kūryba, tai na, mes galbūt dabar tokie pasidarėm šiek tiek komerciškai, bet ne dėl to, kad, sakykim, dabar mes neturim savo jokių idėjų, čia mes tik kopijuotojai esam. Tai yra tik dėl to, kad, na, būkim biedni, bet teisingi, kad na, visa Lietuva tai daro. Ir jeigu tu nori išeiti į eterį šiek tiek daugiau negu minimaliai, tai tu turi parodyti tai, kad žmonės iš karto aišku, ką tu groji ir kad visiems būtų aišku, ko jie ateina klausytis, nes kai tu paskiau savo vardą, tą reiškia jau vat, turi, tai vat, nu, sakykim, kaip galvoju, kad nu, gal čia nežinau, kaip nuskambės, bet jau šiek tiek mano veidą, šiek tiek atpažįsta jau galbūt, vat, tai dar po kažkiek ten, tarkim, metų ar kažką, tai gal kažkoks ir albumas išeis ir panašiai, nes nu, tam irgi reikia ir finansinių, sakykim, ir finansų reikia tiem albumam ir laiko ir tą visą kitą, nes nu, mes visi turim dar papildomas kažkas veiklas ir kažkaip, nes iš principo nežinau, čia turbūt mano viena tik tais yra ta muzikinė veikla, dalis mano pajamų pagrindinių, sakykime, nes daugiau visi tai grinai daugiau hobis yra. Supratau. Ir Sauliu, ar tu pritarsi tai, nežinau, ar pakomentuosi, na, vis dėlto daryti projektą, ar ne, tarkim, ar vis tiek reikia turėti drąsos, ką žmonės pasakys, na, vis tiek lygiuoti su, nu, tam tikrom žvaigždėm, ar ne, su kurios sukūrė, aš apie ką šneku, man teko labai daug girdėti, tiesiog kalbu, aš kalbu apie AC/DC projektą, ar ne? Jūs, vat, yra keli dalykai, yra, aš ne AC/DC projektai, yra AC/DC projektas, yra Ąžuolo su kolektyvu, o mane pakvietė Algirdas Barniškis Blieka į AC/DC tributą, tai yra du projektai, kurie yra, tai jie abu atlieka AC/DC dienas, bet koncepcija yra visiškai skirtinga. Aš ne apie tai, aš kalbu apie tai, kad vat, žmonės pasirinko AC/DC projektą ir man teko girdėti labai daug, tarkime, na, tokių kalbų, ar ne, kad, na, per stiprus pasirinkimas, ar ne? Na, ta prasme, neišpildo to, sako, ką reikia. Pavyzdžiui, aš tiek girdėjau. Tai gal jie negirdėjo AC/DC tributo? Tai aš manau. Aš manau. Nes, pavyzdžiui, aš, vat, kiek jūsų kombo klausiau, ar ne? Tiek, kiek dabar pagrojate, na, aš manau, net Lenny Kravitzas galėtų sakyti, wow. Ateikit pagrot pas mane, padainuokit už mane per mano koncertą. Aš mielai tai padaryčiau, jeigu sulaukčiau tokio kvietimo, nežinau, čia būtų kažkas tokio. Aha, supratau, tai gal dar vieną dainą sakau. Be problemų. Jo, pristatykit, kokia bus. Tai bus jo viena žinomiausių turbūt dainų, tai I'll Be Waiting. Thank you.
your soul. You're hurt inside, 'cause there's a hole. You need some time to be alone. Then you will find what you always know. I'm the one who really loves you, baby. I've been knocking at your door as long as I'm living. I'll be waiting as long as I'm breathing. I'll be there when. Ošia Kaunas, ošia. Labai gražu, tikrai. Sauliau,
Ar čia visas tas jūsų projekto sąstatas, ar dar yra būgnai bosas? Ne, čia yra visas sąstatas ir mes būtent tokį variantą pasirinkom akustinį. Būtinai. Jo, akustinį dėl to, kad, na, mes kaip ir sakiau, ten tų projektų visokių stiprių turim elektrinių. Be to, Lenis buvo elektrinės, kai buvo Triple Slash, tai buvo Guns N' Roses ir Lenny Kravitz, tai buvo du projektai, vat, tai mūsų grupės Tadas ir, sakau, ir kolektyvas dar. Tai mes tą darėm ir čia nėra visai nauja. Bet būtent pasirinkom padaryti iš naujo akustiškai, kad prieiti galbūt prie daugiau erdvių, nes ne visos erdvės yra pritaikytos ir ne visos erdvės yra, gali priimti, sakykime, tą būtent elektrinį variantą, kuris ten su triukšmais ir panašiai. Sauliu, trumpai, keliais žodžiais. Roko gyvenimas Lietuvoje, kaip manai? Ateina, grįžta, ar jisai niekur neišėjęs buvo? Aš prieš ateidamas į šitą studiją pasižiūrėjau kelis ten jūsų video irgi, kurie čia buvo kolegos, tai pasikartosiu, gal ne visai žodis į žodį, bet vieno kolegos mintį, dabar nepamenu, kuris iš jų dviejų šitą pasakė, tai kad tas rokas niekur nebuvo išėjęs. Taip. Jis visada buvo, yra ir bus turbūt, tiesiog yra sakykim, tas rokas mutuoja galbūt šiek tiek, tai reiškia, kad ir te pasaulinėse tose rinkose atsiranda kažkokios tai kryptis šiek tiek, jisai tobulėja, be abejo, sakykime, tas klasikinis rokas, jisai gal jau galima galbūt būtų sakyti, kad jis visam pasauliu realiai jisai nėra aukščiausiose topuose, nes nu, topuose visada yra kas populiaru to tą dieną, o kas bus rytoj populiaru, nieks nežino ir čia gali bet kas iššautis, tai tiesiog visi laiką populiarumas, kas pasiekia tai, kas yra visiškai nauja. Nu, tas rokas, jis yra rokas, jisai yra vienoks ir kitoks jis yra rokas, tiesiog žmonės pasirenka, jį noriu, kaip Mindaugas sakė, kažkai švelnesnį, kitas kažkas pasirenka klasikinį, tarkim, aš dar sunkesnį klausau, nebūtinai, o nors klausau visko ir popsą būna paklausau, bet tik dėl to, kad pagal nuotaiką kartais tiesiog gal noris irgi ne to roko, bet dainavime kitaip nesigauna kažkaip, tiesiog tik taip išeina. Taip. Teisingai vienas muzikantas pasakė, sako, aš klausau geros muzikos, o tai gali būti ir popsas, ir folkloras. Jo, čia tai labai teisingai pasakyta. Taip, Sauliu, tavo pirmasis koncertas kurį atsimeni, na, aš kalbu pasirodymas, pirmasis, tai jeigu klausė daugiau negu 5 žmonės. Jo, tai ir tai buvo tikrai daug seniau, negu turbūt Tadas galvoja, nes buvo pasirodymas, kai buvo tikrai 5 žmonės, tai visiškai demotyvuoja iš tikrųjų tokie dalykai, bet nu, tai yra taip turi būti kartais tiesiog, po to eini toliau. O pats pirmas pasirodymas, tai mano pirma iš tikrųjų muzikinė, tai jeigu galima taip vadinti karjerą, tai tas ryšys su muzika ir scena, tai buvo dar mokykloje, tai net nepamenu, kiek ten metų man buvo, tai gal 14, tarkim, gal 15. Bet vat būtent mokykloje jau supratai, kad štai jau scena bus tau skirta šiaip, toks kaip vienas iš didžiausių malonumo. Iš principo tai taip, sakykim, ten aš jausdaviausi geriausiai, tas menu man, čia kaip sakant, ar čia to dėmesio trūkumas reikia eiti į sceną, žinai, parodyti save, ar kaip čia gaunasi, bet kažkaip, nu, aš save jaučiau tenais, tai va, man teko irgi pačiam ir gitarą groti, ir būgnais teko groti kažkada dar, tai vat, ir tas to scenai buvimas, va taip ir prasidėjo, jisai po truputį buvo, na, po to buvo periodas toks mano gyvenime, kur buvo ta muzika padėta iš visi vietą, reiškia, į giliai į stalčių, ir ten kokia tai bandžiau karjeros siekti kažkokios tai ir taip toliau ten, bet po tam tikrų vėlgi įvykių atėjo kažkoks nukritimas, kad ne, man reikia šito, be šito aš negaliu gyventi, tebūnie tai nebus mano pagrindinė veikla, jeigu taip neišeis, kaip sakant, prasimuš, kad tai būtų pagrindinė, bet bent jau pastovi bus šalia manęs, kiek aš tai galėsiu daryti. O pavyzdžiui, ką pasakytum kitiems muzikantams, kurie o vis dėlto bando karjerą, tarkime, savo karjerą laikyti, tai yra mokslus, nežinau, kažkokia tai specialybė. Ir daugelis ir pas mane, vat, kai yra atvažiuoja gyvoje bangame šnekamės, na, vis tiek muzika laiko tokia kaip atsarginių variantų visą laiką. Aš visiems galėčiau pasakyti, padariau klaidą labai didelę, būdamas 20 metų, kai ta muzika padėjo vietą. Tai va, tai visiems, kuriem, kaip va čia tas irgi kalba apie visas geras dainas, tai yra viena labai gera daina Lietuvos atlikėjo Svajonės, vadinasi, ir ten labai yra daug gerų tekstų, labai daug gerų žodžių,
Bet reiškia, jeigu tu turi tą svajonę, tai, nu, tebūnie, jeigu tu tikrai svajoji būti scenoje, dainuot, groti, tai visiškai nesvarbu. Pas mus galbūt populiariau ten, vat, groti gitarą, dainuoti, visiškai nesvarbu. Daryk tai, kas tau patinka labiausiai. Ir jeigu tau patinka būti scenoje, tarkim, ir pūs skuduti, tai tu ir pūs tą skuduti, kiek tau išeina, ir tasme, bet tu per tam tikrą laiką, jeigu tau tai tikrai patinka, tai tu svajoji pūs visą gyvenimą, tu gali pasiekti ten belia kokias aukštumas, tai čia visiškai nesvarbu, ką darysi. Ir čia aš kalbu apie mokslus, tie, kurie nori mokytis, tai tegul mokosi, bet tada, nu, ma, kaip sakant, muzikantų tada tavo profesionaliu niekada nebūsi. Supratau, tai tam tikrą prasme tu išsakėjai, kad galbūt jeigu nebūtum 20 metų šiek tiek padėjęs į stalčių muzikos, tai galbūt dabar būtų šiek tiek kitaip. Aš galvoju, kad taip. Galvoju, kad būtų, na, mano vieta scenoje galbūt šiek tiek turėčiau daugiau erdvės tos jau siemės tam toj Lietuvos muzikos padangiai, sakykime. Taip manau, na, bet iš klaidų reikia mokytis ir jeigu ten padarėjai pripažįsti ir galima vat, kaip pasakyti kitiem, vat, atsiradus progai, kad to nedaryti. Tai gal traukia muziką iš to stalčiaus ir pabandom. O jo. Kokia daina? Mes daug laiko turim, čia galvoju, ar nedaug čia. Na, taip jau į pabaigą, Tai daina, mes spėsim dvi dainas ar vieną? Spėsim dvi dainas. Tai gerai, tada Black and White America. Okei. Okay. And that's a fact. He died so we could see that was his mission. So don't look back. There is no division, don't you understand? The future looks as though it has come around. And maybe we finally found a common ground. Where the children of a father, if we're looking back to bother with black and white America. Where the children of a father, if we're looking
Gražumėlis. Ačiū. Tikrai gražumėlis. Sauliau, artimiausias koncertas? Artimiausias koncertas kitą penktadienį. Aha, kur? Vilniuje. Vilniuje. Bet čia ne su šito projektu bus. Ne su šito. O su šito dar taip jau ir neturite, ar ne, kol kas? Su šito yra planas padaryti gruodžio mėnesį bent vieną koncertą mažiausiai, nes, kaip sakau, čia visiškai iškeptas naujas pyragas ir na, šiek tiek galbūt pavėlau, nes tai jau lapkričio pabaiga ir didelė dalis jau suderinė koncertus gruodžio mėnesį, tai gruodžio mėnesį tikimės bent vieno koncerto, galbūt bus Kaune, jeigu pavyks sutarti dar. Tai va, tai būtinai apie tai informuosim visus per savo asmeninius profilius, per dar kokius visokius kanalus ir taip toliau. Tik per mus būtinai. Ir per jūs galima būtinai, be abejo. Ir tai va, o dabar sakau, artimiausias Vilniuje. Tai... O šiaip apie šį dar projektą. Taip. Ar jis jau yra užbaigtas, ta prasme, jau visas padarytos jau dainos, kurios numatėte, ar dar vis dar krausite? Galima sakyti, kad jau yra padarytas, na, tasme, yra be abejo, šiandien pasiruošėm labiau tą, ką šiandien suplanavom groti, kiti ten šiek tiek dabar palikti šone, bet jau, sakykime, tas setlistas, nelietuviškai pasakysiu, grojaraštis, ne, teisingai būtų. Kažkas tokio, aš irgi nelabai. tai jau yra sustudėliotas, viskas susižiūrėta, repetuota ir sakykime. Tai ar programoje, bendriau čia akustinis. Aš šiaip teko kada nors gitarą sulaužyt scenoje. Tu negroji. Aš esu sulaužęs gitarą, tik gaila ne scenoje. Bet vat, aš bandžiau paklausti, pamiršau vardo, kuris buvo paskutinį kartą pas mus, iš Thundertale'ose groja. Kodėl žmonės laužo gitarą scenoje po Vilnių? Turbūt arba labai supyksta, kad kažkas nesiseka, arba apgauna ekstazę ir tada daro bet ką. Bet yra tokia maniera, pas ypač metalistus, ar ne? Ar čia jau aš jau labai į senus laikus nubėgau? Na, nežinau, čia yra toksai, nežinau, ar čia taip jau visi dabar jau tas daužo gitaras. Ne visi, bet toks noras, manau, yra. Man atsakė, kad sako, jeigu aš turėčiau daug pinigų ir daug gitarų, aš daužyčiau, sako, nes tai yra fainai. Nežinau, kodėl. Galvojau, galbūt jūs kaip roko atstovai, galbūt pasišnekat, žinot, kodėl taip darsi. Aš gal ne to klasikinio roko, tai tada atstovas, nes man to poreikio kažkaip nėra. Netgi jeigu ir gročiau, tai vat būgnus įspardyt, tai yra noras. Kodėl? Nusigroja? Ne, tiesiog, vat taip atrodo, kad, žinai, tas pagauna toksai. Ir, yra tas, ne toksai? Yra, nu, reikia padaryti tą betvarkę, tą visišką chaosą. Taip sakant, išspardyt kubus, ten, nu, gal ir tas gitaras daužyti pavelnių. Tai prie to ir einam, prie to ir norėjau paklausti, kad na, ant scenos būtent grojant tas tokius galingesnius gabalus, ar ne, užeina tas toks noras tiesiog persiplėšti, nežinau, maiką suplėšyti. Bet čia yra, žinok, aš tai galvoju, kad čia yra gerai tas dalykas, nes tu, žinai, ir tie žmonės, kurie to nepatiria, tarkim, neina į tokius koncertus, jie kažkur tą energiją kitur išlieja ir paskui nebūtinai ta energija būna išlieta tinkamai ir, sakykime, ir gražioj formai. Tai vat tas pasikrovimas, ta energija ir to pačiu išsitaškimas tas visiškas, jis irgi yra labai gerai. Yra didžiulis kaifas, kai tu būni ant scenos, sakykime, ir pavyksta koncertas, sakykime, tu būni nusikalęs, nuvargęs, viską, bet tu, tarkim, fiziškai būni, neturi jėgų, atrodo, net pajudėt, bet viduj toks, nu, tokia jėga, toks kaifas, taip, nu, nesakysiu to kitą žodžią. Tai va. Gerai. Sauliau, priejom prie jau laidos kaip ir pabaigos, kaip dažniausiai klausiu, gal turit kažkam padėkoti, nežinau, tiesiog gal kažkokiem įkvėpėjom klausytojam, nežinau, tiesiog, kad jūs esat, tiesiog žodis tau, gal eteris tavo, pasakyk kam nors, ką nori, kaip nori. Tik nesikeik. Jo, tai norėčiau ir padėkoti ir šiaip pasidžiaugti tai žmonėm, kurie pirmiausia yra šalia manęs, galbūt, manau, tą galėtų pasakyti kiekvienas iš mūsų, kurie mus palaiko labiausiai. Tad, tarkim, aš tai džiaugiuosi visada, kad turiu žmoną, kuri supranta mano veiklą ir nors ir ne visada galbūt man sekasi, bet palaiko mane. Tai vat, o šiaip tai noriu padėkoti visiems, kurie buvo mano gyvenime. Tai yra begalybė žmonių, tikrai dabar visų ir vardų gal neprisimenu, kuriuos esu sutikęs. Kurie su kuriais esu ir grojęs, ir dainavęs, ir dalyvavęs kažkokiose konkursuose, įrašuose ir taip toliau. Tai tiesiog, va, tai kiekvienas tas žingsnelis buvo to dalyko, kurį dabar turiu šiandien. Tasme. O tai, ką turiu šiandien, tai mane tikrai džiugino ta veikla ir smagu daryti tai, kas patinka. Supratau. Tai trumpai tie gal.
Tai tuomet pasiruoškit gal paskutinę dainą. Aš... Tai labai tinkama daina čia šitam eteriai dabar, kadangi paskutinė fly away. Ir po šitos dainos mes iš karto bėgsime jau į reklamą, tad norėčiau pasakyti, jog šiandieną gyvoji bangoji buvo Saulius, Tadas, Mindaugas, pamujokit dar į kamerą. Šiandieną dovanoja Lenį Kravitzo dainas, tad projektas Lenį Kravitz kitaip, naujas Lietuvoje negirdėtas projektas, jau girdėtas po šiandienos. Jau. Tadas Kaminskas, Mindaugas... Pupalė, a, nežinau kaip kirčiuoti, pupalė ar pupalė. Atsiprašau, jungsiu mikrofoną. Pupalė, sakė. Ja, pupalė. Supratau, taip pat Saulius Švickas įkvėpti garsio atlikėjo dainų nusprendė įprasminti jas neįprastų formatu. Tad akustiškai paskutinė jų dainų. Daina, ačiū jums, kad atvykote šiandieną čia. Ačiū tau ir paskutinė daina. Viso geriausia.
kokybiškai, gyvai, garsiai, gyva banga. Reklama. Tikri žvejai profesionalai žino, skupus tikrai moka du kartus. Todėl pasirink aukščiausios klasės žūklės priemonės. Žūklės ir žvejybos prekių parduotuvėje Lukšio gatvėje 70, šalia prie...